Jo, pradėjom varžybas taip, kaip ruošiamės, pagal varžybinį planą, kuris visiškai nesuveikė ir tikrai buvo labai nemalonu žiūrėti šitą vaizdą, ir kur mes 2 dienas ruošiamės, kaip ginsimės prieš juos, tai visiškai neveikė ir neveikė būtent silpnos pusės pagalba, kas tikrai buvo labai negera buvo žiūrėti šitą vaizdą. Ir vėliau mes pakeitėm 2-2 gynybą ir tiesiog kur kas geriau stabdėme, nebegavo jie tų lengvų taškų iš pokrepšio ir tiesiog liko toj kovoje. Ir be abejo, antroj pusėj Džamaro įėjimas į žaidimą tikrai davė energijos, davė pasitikėjimo komandai, ko labai trūko, ir tikrai yra didelis nuopelnas šio vyruko. Kontroliavo jisai tikrai puolimą pakankamai gerai. Be abejo, galima būtų žiūrėti mūsų pataikymo procentą, tai tikrai yra nei žaidėjai, nei aš, ko gero, to tikslaus atsakymo nerastume, kad tritaškai buvo metami 15-1 ir tikrai buvo laisvi metimai, kurių mes nesusimetėm. Vėlgi, galbūt kažkas tai jaučia per didelį įtampą, ar smagu tik tiek, kad tikrai mes gavome tašką, o žaidimo kokybė toli gražu netenkina manęs. Džiamaras Vilsonas pagal planą šiandien turėjo pasirodyti, ar vis dėlto rungtynės padiktavo, kad nusprendėt antroji dalį jau išleisti į aikštelę? Jo, rungtynių planas, ta prasme, jisai buvo pasiruošęs žaisti, bet tikrai tai buvo didelė rizika. Tiesiog tikrai mes buvom priversti ir jisai pats tikrai kovingo charakterio ir nesimatė jokių abejonių, kai paklausė jo, ar tu tikrai pasiruošęs ir gali padėti. Ir jisai sakė taip, bet tikrai buvo tokia viltis, kad galbūt jo šiandieną neprireiks. O rizika dėl ko? Vis dar juntami traumos padariniai, aišku? Taip, Džamaras dar jis turėjo tik vieną komandinę treniruotę vakare. Ir be abejo, po tokios pertraukos jisai gavo kažkokį tai krūvį, jam šiandieną dar daugiau paaštrėjo skausmas. Ir buvo tikrai matyti, kad jisai šlupčia. Pasak medikų, čia laiko klausimas, turėtų viskas greitai susitvarkyti. Aš iš tikrųjų dar nežinau, kokia situacija dabar yra po varžybų su juo, bet tikiuosi, kad viskas gerai jam. O pačiam, žiūrint į komandos žaidimą be Wilsono ir jam pasirodžius aikštelėje, jau matėt kažką tokio, ką norit matyti iš Lietkabelio šį sezoną? Taip, tai buvo, pirmiausiai tai, kad buvo... Mes, nežiūrinti tai, sakau, kad žmogus išėjo ne visiškai sveikas, bet jisai įneša to pozityvo abiejose aikštelės pusėse, tiek tikrai gynyboje, ir jisai netgi, sakau, jisai nedavė priimti kamuolių, jisai lindo iš puštvaro ir šitų savo darbų, matomai, jis taip yra, užkrečia kitus komandos draugus ir mes pagaliau atsibūdom, mes buvom agresyvesni ir tik gaila, kad tuo momentu, kada mes tapom agresyvesniai ir tikrai juos stabdėme gerai, mes tiesiog netkovojam kamuolių ir jie tikrai pelnė tas vadinamus antrus šansus. O puolime, vėlgi, jie žaidėjai su juo jautėsi saugiau ir jo sprendimai yra tikrai geri. Mes aišku, stengiamės išvengti kažkokių tai ilgesnių derinių puolime, nes iš tikrųjų nenorėjom, rinkomis trumpus derinius tam, kad Džamaras tiek daug nevargtų ir kad laikytų kontroliuotų savo rankose puolimą. Iš šono žiūrint, susidaro įspūdis, kad Paulius Valinskas tarsi labai nori greičiau tapti komandos lyderiu, vieta labai daug metimų ir po kiekvieno netaiklaus, tai metimai vis netaiklesni tampa. Čia jo psichologinės problemos ar prasta sportinė forma,
Kaip jūs tai vertinat, gal nesusitvarko žaidėjas su ta tokia tarsi iš kažkur atsiradusia našta, kad jis turi tų taškų daug daryti? Galvoju, kad taip, yra, kad yra psichologinis dalykas čia pasi, čia mano nuomonė, ir nes kaip be būtų žaidėjas tikrai yra su geru metimu ir metimus jisai atliko teisingus. Jam tikrai davė išsimesti ir jis dar daugiau galėjo išsimesti, nes tikrai jie žaidė 2-2 tokią gynybą, kur leido mums atakuoti iš vidutinio nuotolio. Ir tiesiog jisai turėtų susitvarkyti ir pasitikėti savim, ir ką mes iš tikrųjų treneriai irgi bandom jam padėti, pagelbėti, kad jisai tikrai turi, nieks jam nedraudžia mesti, jisai metikas, jisai turi mesti. Na, gal iš manęs paskutinis klausimas, nelengva yra šitą sezono pradžią, tiek Prienuose, tiek šiandien buvo sunku, šiandien tiesa pergalę iškovoti pavyko. Kokios jūs pats išvadas, kaip treneris, darot po pirmų dviejų rungtynių, kiek dar toli Lietkabelis yra nuo to, kurį jūs matote savo planuose? Ta, ką aš matau, tai tikrai dar toli gražu mes nesame tokia komanda, netai akivaizdu, kad pagal sudėtį ir tokia komanda, kokią mes subūrė, tai toli gražu čia ne rezultatas. Ir tiesiog manau, kad reikia kur kas įdėti daugiau darbo, būtent gynyboje, nes kol kas žaidėjai, darau tokią išvadą, daugiau galvoja negu dirba. Kur ką padaryti, kur ką nesuklysti, o tiesiog lengvai leidžiam priimti kamuolius, kažkur netitvėrėm, kažkur tai kas backdoorą padarė. Tai vat, čia šitie yra svarbiausi dalykai. Congratulations for Lietkabelis. I think was a tough game. A game that could have gone either way. We had our chances, we didn't use it. Lietkabelis at the end made some tough shots, like Pilipic, that shot was really tough shot, he made it, so I can't say anything bad about our defense on that. We didn't use our offense, we decided that we foul, Lipkiewicz made 2 free throws, so we had last offense. We didn't do what we said, we got to a bad shot and we lost. The plan was to get ball to shooter off screen, and I don't know, I think that he was open, but I think that we didn't pass. You have to see that on video. We wanted to go for a 3-point shot to win the game. Coach, what do you think about Waverly Austin, about his political shape? About Waverly Austin, your main center. I don't know. What do you mean? What is the question? About his political shape. I talked with Valdemaras Kovic before the game. Yeah. Kovic said that Austin is about 40% of his best political shape, but he looked not bad today, huh? Yeah, no. He was much better first half than second. For sure, he's not in his best shape. But I think that he has to get ready for what we are doing, to know better things. So I think he did quite good job today. Some bad fouls, that's what has been his problem. And we just have to work with him to make him better. Yeah, and what about Arturas Jomantas? It's like really bad injury what happened to him. He's been out almost 1 month. Hopefully he'll be ready to start to practice with us from next week. And definitely we need him. He definitely is a guy who would get us some good stuff on the court. And what about your feelings coming back here to Lithuania, to Dzūkija? I think that Lithuanian league is a very good league, that basketball is like a very, very important thing in Lithuania. League is getting better and better, so it's a pleasure to be here to work in Lithuania. I guess you're still looking for one more player, yes? Yeah, for sure. We need Jomantas to come back, for sure. We are looking for players. Unfortunately for us, Wallace was not able to accept his role. So he was supposed to be our main two men.
but just unluckily for us, he wasn't ready to accept the role that he had to play.